Kaip tik šiuo metu atvyko specialiosios tarnybos išsivežti nuskendusio vaiko kūnelio. Kol kas daug aplinkybių mes nežinome. Žinome, kad nelaimė vyko štai šiame baseine, kuris dabar yra uždarytas, išjungtos šviesos, tačiau nors likęs sveikatingumo centro kompleksas veikia, žmonės iš ten nebuvo išprašyti. Kol kas daug duomenų nėra aišku. Mums ką tik buvo priėjusi sveikatingumo tinklo vadovė, ji, matau, grįžo, tai gal galite pasakyti, prisistatyti, kas esate? Sveikatingumo tinklo vadovė Silvija Petrušytė. Kokios yra aplinkybės dabar žinomos, kas vyko ir dėl ko? Aplinkybės yra tyrimas. Šį dieną negaliu pasakyti nieko šiuo momentu, manau, ir to žinosime daugiau. Bendradarbiavim su policija, dirbam. Policija pranešė, kad berniukas nuskendo po plaukimo treniruotės. Galite tą patvirtinti? Tiesa. Po ar per, kodėl, kokie šiai? Po. Ar tai buvo basinė plaukimo treniruotė, ar vienas vaikas? Berniukas yra mūsų klientas, jisai buvo užrašytas į grupinės plaukimo treniruotės. Taip, treniruotė buvo pasibaigus. Nelaimė vyko didžiajame basinė? Tiksliai vietą parodys įrašas, kurį pateiksim policijai. Na, ar buvo tuo metu baseino darbuotojai, kažkokie tik gelbėtojai? Be abejo, buvo. Jie ir pirmieji pamatė, jie ištraukė, jie gaivino. Taip. Kiek laiko maždaug truko gaivinimas? Ilgai, jeigu su visa medikų pagalba, tai turbūt valandą gal daugiau. Kaip kalbėjo, ką tik išėjo ir lankytojai, kiti tai sakė, kad iš pradžių gaivinti bandė jūsų darbuotojai, tada perėmė medikai. Taip, kol atvyko medikai, pilnai dirbo profesionaliai mūsų darbuotojai, kurie yra apmokinti dirbti. Berniukas buvo iki 10 metų amžiaus. Taip. Supratau, tai dėkui dar kartelį. Kalbėjome su Impuls sveikatingumo tinklo vadove, taip? Ačiū už informaciją. Tai, kaip ir minėjau, kol kas daug duomenų nėra žinoma, dėl ko įvyko nelaimė, vyksta tyrimas. Mums pavyko pakalbinti keletą iš sveikatingumo tinklo išėjusių žmonių, kurie buvo labai susijaudinę, nenorėjo rodyti savo veidų, kalbėti prieš kameras. Jie sakė, na, tą patį, ką tik kalbėjo ir sveikatingumo tinklo vadovė, kad berniuką buvo bandoma gaivinti labai ilgai. Kaip įvyko nelaimė, žmonės nematė, sakė, kad tuo metu buvo nemažai žmonių baseine, tačiau, kaip ir minėjau, daug duomenų nėra žinoma, jie matyt paaiškės tik vėliau.